Universiteto rektorių profesorių Juozą Augutį prašome pristatyti profesorių Zigmą Lydeką. Jūsų ekscelencija, prezidentė, ekscelencija, arkivyskupė metropolitė, magnificencijos rektoriai, garbės daktarai, profesoriai, gerbiami senato nariai, garbinga akademinė bendruomenė, garbus svečiai, ponios ir ponai. Kažkada karalius Saliamonas pasakė, viskam yra metas ir kiekvienam reikalui tinkamas laikas po dangumi. Šiandieną tinkamas metas pažvelgti į ilgamečio Vytauto didžiojo universiteto rektoriaus, profesoriaus Zigmo Lydekos 2 kadencijų nuveiktus darbus, įvertinti jo pastangas stiprinti intelektinės, dvasinės universiteto galias. Profesorius Zigmas Lydeka, plačių mokslinių interesų ekonomistas, savo studijų ir mokslo kelią pradėjo Kauno politechnikos institute, kur baigė inžinerinės ekonomikos fakultetą, vėliau gilino žinias Sankt Peterburgo universiteto ekonomikos teorijos katedros aspirantūroje ir apgynė ekonomikos mokslų kandidato disertaciją. Gražus, aktyvios mokslinės veiklos rezultatas – Vilniaus universitete apginta disertacija Ekonominių sistemų gyvavimo procesų teorinis modeliavimas, už kurią jam buvo suteiktas socialinių mokslų habilituoto daktaro vardas. Savo žiniomis ir sukaupta patirtimi profesorius visados dosniai dalinosi su studentais, pirmiausiai dirbdamas Kauno politechnikos instituto ekonomikos teorijos katedros vyr dėstytoju, docentu, vėliau Vytauto didžiojo universiteto biznio ir vadybos fakulteto docentu profesoriumi. Ilgą laiką, būdamas katedros vedėju, prodekanu ar dekanu, Zigmas Lydeka buvo vienas ryškiausių šio fakulteto veiklos sumanytojų, jo savitumo kūrėjų. Jis nuoširdžiai rūpinosi, kad žmonės, su kuriais kartu dirba, pajustų savosios veiklos prasmingumą, kad jiems būtų sukurtos sąlygos atsiskleisti ir tinkamai atlikti savąją tarnystę universitetui. Rūpesčius fakultetu keitė prisiimta atsakomybė už viso universiteto reikalus. Į juos įsitraukta nuosekliai – universiteto senato narys, tarybos narys, mokslo prorektorius ir nuo 2006 metų iki 2015 metų Vytauto didžiojo universiteto rektorius. Pasibaigus antrajai rektoriaus kadencijai, profesorius iki dabar eina garbingas senato pirmininko pareigas. Jam nestinga išminties ir gebėjimo žvelgti plačiau, atsiremiant į universitetinę tradiciją ir suprantant dabarties reikmes. Viešojoje erdvėje profesorius nevengia dėstyti savosios pozicijos, universiteto misija nėra tenkinti darbo rinkos poreikius, universitetas – tai kūrybo žmonių sambūris. Ekonomisto Zigmo Lydekos požiūris visados atspindėjo humanitarinę Vytauto didžiojo universiteto dvasę. Technologijos anot jo neturėtų eiti pirmą žmogaus. Asmenybė – štai kas yra visų svarbiausia. Tada, kai juntame mūsų dvasios pasaulio aižėjimą, kviečiama siekti darnos, ieškoti tiltų tarp skirtingose srityse vykstančių procesų, siekti istorijos ir antropologijos, kalbų ir etnologijos, gamtos mokslų žinių vienybės. Visados rūpintasi Lietuvos mokslo reikalais. Profesorius buvo Lietuvos mokslo tarybos narys, studijų ir mokslo finansavimo nuolatinių ekspertų komisijos pirmininkas, Lietuvos aukštojo mokslo tarybos narys, Lietuvos universitetų rektorių konferencijos viceprezidentas, Lietuvos mokslo premijų komisijos narys, studijų kokybės ir vertinimo centro bei profesinio mokymo metodikos centro ekspertas. Profesoriaus Zigmo Lydekos kompetencija ir patirtis buvo svarbi, formuojant Lietuvos aukštojo mokslo politiką. Jis sėkmingai dirbo Lietuvos švietimo ir mokslo ministerijos, Lietuvos Respublikos vyriausybės darbo grupėse, kurios rengia aukštojo mokslo veiklos dokumentus. Pastaruoju metu profesorius dirba įvairiose Lietuvos Respublikos vyriausybės komisijose. Konkrečius
Savojo meto švietimo klausimų Zigmas Lydeka bando spręsti idealų fone. Jis junta laiko reikmes, geba jas priimti, bet nevengia išdėstyti ir savąją poziciją. Profesorius drąsiai išreiškia savo požiūrį į tautiškumo ir globalizacijos sankirtas. Gyvename kultūrinio virsmo laike, suvokiame kūrybos ir naujovių reikšmingumo, bet sykiu privalome įsisąmoninti, jog įdomus, inovatyvus būsi tik tai pats iš savęs, bet nekopijuodamas, imituodamas ar besivaikydamas globalių madų. Citavau Zigmą Lydeką. Ekonomistui Zigmui Lydekui nėra svarbi ministerijų buhalterija kabutėse, kiekybiniai vertinimai, reitingų lentelės, bet į pirmą planą keliami emociniai, kūrybiniai, socialinio pašaukimo dalykai. Solidi įvairia pusė profesoriaus Zigmo Lydekos mokslinė veikla. Paskelbta monografija, 3 kolektyvinės monografijos, 4 vadovėliai, daugiau nei 100 mokslinių publikacijų. Skaityta per 40 pranešimų mokslinėse konferencijose Lietuvoje ir užsienyje, dalyvauta tarptautiniuose moksliniuose tyriamuosiuose projektuose. Tai tik skaičiai ataskaitose, vertinimo lentelėse, tačiau kaip ir kiekvienas mokslininkas Zigmas Lydeka puikiai suvokė, jog esame atsakingi už pragyventus metus, pasakytą žodį, pasiektą rezultatą. Tai yra etinis, mums skirtos aktyvios veiklos matmuo. Esame čia ir dabar. Pakartoti, grįžti atgal dėja neduota. Zigmas Lydeka, Vytauto didžiojo universiteto žmogus, jo istorijoje įrašęs prasmingus puslapius. Rektoriaus pastangomis išplėtotos studijos ir moksliniai tyrimai, sėkmingas žingsnis buvo naujo universiteto akademinio padalinio Vytauto didžiojo universiteto muzikos akademijos įsteigimas. Girdėjome himną. Universitetas sustiprėjo materialiai. Jonavos gatvėje buvo atidarytas renovuotas šiuolaikiškas socialinių mokslų ir teisės fakultetų pastatas, įkasta simbolinė kapsulė būsimo studijų ir mokslo centro pastato vietoje Putvinskio gatvėje, moderniose renovuotose patalpose įkurtas menų fakultetas, rekonstruotos gamtos mokslų fakulteto laboratorijos, modernizuota Vaclovo Biržiškos biblioteka, sukurta moderni virtualizacijos aplinka. Malonu visą tai minėti. Manau, malonu šių darbų ir iniciatyvų autoriui tai girdėti. Juk sakoma, kad nieko nėra geresnio žmogui, kaip rasti pasitenkinimą iš savo užsiėmimo. O vėliau ateina ir pripažinimas. Profesoriaus Zigmo Lydekos akademinė veikla ir aktyvi pilietinė pozicija pastebėta Lietuvoje ir už jos ribų. Verta priminti garbingus apdovanojimus. Aukščiausio laipsnio valstybės stipendija nusipelniusiam mokslininkui, Nyderlandų karalystės, Oraniečių Nasau dinastijos komandoro ordino kryžius, Gardino valstybinio Jankos Kupalos universiteto aukso medalys, palaimintojo Jono Pauliaus antrojo medalys, Lietuvos Respublikos Užsienio reikalų ministerijos garbės ženklas, Lietuvos diplomatijos žvaigždė, Kauno miesto savivaldybės antrojo laipsnio santakos garbės ženklas. Prie šių pagarbo ženklų šiandien prisidės dar vienas, liūdėjantis Vytauto didžiojo universiteto bendruomenės įvertinimą. Taigi, prisimindamas saliamoniškąją išmintį apie tinkamą metą, šiandien sakau. Pripažindamas profesoriaus Zigmo Lydekos pasiekimus ir darbus, palaikant ir plėtojant Vytauto didžiojo universitetą, džiaugiuosi, kad universiteto senatas suteikė jam Vytauto didžiojo universiteto garbės profesoriaus vardą už nuopelnus vadovaujant universitetui nuo 2006 iki 2015 metų. Dėkoju. Dėkojame rektoriui. Vytauto didžiojo universiteto senato sprendimą skaitys senato pirmininko pavaduotojas profesorius Petras Bingelis ir prelatas profesorius Vytautas Steponas Vaičiūnas. Kviečiame. Jo magnificencija Vytauto didžiojo universiteto rektorius, vadovaudamis senato posėdžio įvykusio 2018 m. vasario 28 d. sprendimu skelbia, kad
profesorius Zigmas Lydeka už jo nuopelnus plėtojant Vytauto didžiojo universitetą, vadovavimą universitetui 2006-2015 metais bei svarų indėlį į Lietuvos ekonomikos mokslus yra Vytauto didžiojo universiteto socialinių mokslų garbės profesorius. Pasirašo Senato pirmininko pavaduotojas profesorius Petras Bengelis, universiteto rektorius, profesorius habilituotas daktaras Juozas Augutis. Magnificentissimus rector Universitatis Vitauti Magni, ad decretum sessionis senatus die 2000 mensis februarii anno domini 2000 unde vicesimo declarat professorem Zigmas Lydeka promeritis in universitatem Vitauti Magni augendam pro rectione universitatis ab anno 2000 2 vicesimo ad unde 2000 quinquagesimo et magni ponderis contributione ad sciences economicas in Lituania professorem honoris causa disciplinarum socialium universitatis Vitauti Magni creatum esse. Juozas Augutis, profesor doktor habilitatus, rektor universitatis, Petras Bingelis, profesor alter a preside senatus. Maloniai prašome profesorių Zigmą Lydeką priimti Vytauto didžiojo universiteto garbės profesoriaus vardo regalijas. Įteikiamas garbės profesoriaus diplomas, medalis, vidų ekslibris. Nuoširdžiai gerbiamas profesoriau Zigmai Lydeka, magnificencijos rektoriai, jo ekscelencija, arkivyskupo metropolite ir mėly šių iškilmių dalyviai. Sveikinu čia susirinkusius akademinės bendruomenės narius ir visus, kurie kartu kūrė Vytauto didžiojo universitetą, švietimą ir Lietuvą. Šiemet minint Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmetį, visus dar labiau sustiprino suvokimas, kad mūsų praeitis, dabartis ir ateitis yra žmonės. Šiandien visi čia susirinkome tapti gražių iškilmių liudininkais, kuomet yra gerbiamas žmogaus protas ir gebėjimas jį panaudoti kilniems tikslams.
Nuo pat atkūrimo šį universitetą ir jo žmonės visada vienyje entuziazmas kurti savo kultūrą, mokslą, nors pradžioje ir neturint tam pakankamai stiprių pajėgų. Vytauto didžiojo universitetas turėjo įgyvendinti misiją, kurios dėka suspindėtų švietimas ir ypač humanistiniai mokslai kultūra. Suprasdami, jog formuojant naują Lietuvos Respublikos nepriklausomybės etapą, valstybei itin svarbus yra vertybių atgimimas, pagrindas žmogaus laisvę, kurti orų gyvenimą, šio akademinio žydinio kūrėjai šį iššūkį drąsiai priėmė. Džiugu, kad universitetas vertina visą jam vadovavusias iškolės asmenybės. Akademiką Jurgį Vilemą, profesorių Algirdą Avižienį, profesorių Bronių Vaškelį bei profesorių Vytautą Kaminską. Šiandien iš jų iškilių garbės profesorių gretas stoja ir profesorius Zigmas Lydeka, kuris jau, kaip girdėjome, šimtmetį vadovaudamas universitetui įstiprino liberaliomis ir humanistinėmis vertybėmis. Dar einant universiteto rektoriaus pareigas su laisvės ir drąsos dvasia buvo kuriama mokslo pažanga, formavosi nauji mokslo žydiniai ir akademiniai padaliniai. Čia ir toliau brendo stiprios asmenybės, kurio profesinė veikla ir moksliniai tyrimai per pastarąjį dešimtmetį davė impulsą mūsų valstybės viešajam gyvenimui. Visada sakiau, kad vien profesinė veikla, vien mokslo bei technikos pažanga be humaniškų vertybių neturi prasmės. Zigmas Lydeka yra puikus to pavyzdys. Savo visos profesinės veiklos metu jis nesivadovavo vien ekonomikos mokslo teorijomis, kurias kaip mokslininkas ir akademikas puikiai išmano. Universitetą jis formavo lyg socialiai atsakingo verslo struktūrą, įtraukiant visus jos dalyvius. Prisimenu, kaip švenčiant nesenai minėjome universiteto atkūrimo 25-ąjį metų sukaktis. Šiandien garbės profesorium tapęs Zigmas Lydeka tuometinės šventės metu buvo lydimas ištikimų ir išmintingų bendražygių. Šioje salėje, minint tokią akimirką, kuri lydys sažininką šio žmogaus gyvenimą, matau daugelį tų pačių bičiulių. Nuoširdžiai sveikinu visus ir ypač visų gerbiamą ir mylimą Zigmą. Kitais metais minėsime atkurtojo Vytauto didžiojo universiteto 30-metį. Tikiu, kad mes šią gražią sukaktį pasitiksime šalia tų pačių bičiulių, su kuriais ne kartą spėjome patikrinti draugystę ir ištikimybės toms pačioms vertybėms. Atminkime, kad ne garbės titulais matuojamas gyvenimas, o pilietinė veikla socialiniu solidarumu, kuris veda į žmogišką į ryšį. Kreipdamas į visus čia susirinkusius linkiu, kad ir toliau universitetas į savo gretas trauktų daugiau tokių laisvomis idėjomis gyvenančių žmogų kaip Zigmas Lydeka. Nuoširdžiai dėkoju už kartu praleistą laiką ir padarytus darbus, už pastangas skirtas universitetui, kurį pokalbiuose seniai vadiname tiesiog mūsų universitetu, ir linkiu stiprios sveikatos ir veikiausios kloties ir toliau dalyvaujant tiek Vytauto didžiojo universiteto, tiek visos Lietuvos akademinėme, mokslinėme ir viešame gyvenime. Ačiū labai. Dėkojame ekscelencijai prezidentui. Absolventų vardus sveikinimo žodį tars
Swed vyriausiasis ekonomistas Nerijus Mačiulis. Prašome. Labai diena. Man didelė garbė čia pasveikinti profesorių Zigmą Lydeką, turbūt tūkstančių absolventų vardu. Ir iš tų absolventų aš turbūt nieko per daug neišsiskiriu, išskyrus tuo, kad Zigmo mokiniu esu ir Zigmo pėdomis einu daugiau negu 20 metų. Daugiau negu pusę savo gyvenimo. Ir tais metais, kai Zigmas Lydeka tapo VDU vadybos ir ekonomikos fakulteto dekanu, tuo metu aš buvau ekonomikos pirmakursis. Beveik nieko nesuprantantis apie ekonomiką ir net nelabai besidomintis ekonomiką. Ir pirmame kurse, studijuodamas mikroekonomiką pas Zigmą Lydeką, tai buvo pirmoji paskaita, kuomet aš iš tiesų susidomėjau ekonomiką. Ir tai gali būti šiek tiek keista, nes mikroekonomika tie, kas studijavo, tai žinote, nėra labai įdomus mokslas. Ir tikrai nėra lengva dėstyti mikroekonomiką taip, kad būtų įdomu. Ir būtent profesorius Zigmas Lydeka, jis ne tik mokė mūsų ekonomikos, bet manau, kad daugelio absolventų vardų galiu pasakyti, kad jis mokė mus ir būti smalsiais, domėtis, ugdė mūsų vertybinės sistemas, keitė pasaulėžiūrą ir tikrai prisidėjo prie daugelio mūsų karjeros ir sėkmės. Mano ryšys su Zigmu nenutrūko po mikroekonomikos paskaitų. Aš vėliau studijavau VDU magistrantūroje, Zigmo sukurtoje vieno iš bendro autoriaus programų makroekonominė politika. Toliau mokiausi lyginamosios ekonomikos, kuri taip pat labai skatino mąstyti. Ten buvo daug mažiau žinių, daug daugiau gebėjimų mąstyti. Ir vėliau sekiau jo pėdomis, kai tapo Zigmas jau kitame universitete mokslo prorektoriumi, tapau doktorantu, daug bendradarbiavimo toje srityje, puikiai atsimenu doktorantų vasaros stovyklas, kur bendravimas buvo daug labiau familiarus. Ir atsiprašau, jeigu kažką žaidžia mano familiari apranga, bet aš vis dar jaučiuosi Zigmo studentas ir esu apsirengęs tik kaip studentas, ne kaip akademinės bendruomenės narys. Ir vėliau Zigmui tapus VDU rektoriumi, jis mane pakvietė netgi pravesti kartu drauge vieną paskaitą VDU studentams, kas buvo man tikrai labai įdomus patyrimas, tai jeigu kas nors gausite tokį pasiūlymą ir tokią galimybę, tikrai neatsisakykite, tai yra įstabi galimybė. Mes puikiai gerai girdėjome, ką reiškia už ką galima gauti garbės profesoriaus titulus ir už ką galima tapti garbės profesoriumi. Aš turiu šiek tiek kitą supratimą, kas yra garbės profesorius ir aš juo su jumis pasidalinsiu. Tai garbės profesorius nėra žmogus, kuris gauna titulą už tai, kad kažką darė daug metų ir padarė tam universitetui. Garbės profesorius tai yra žmogus, dėl kurio universitetui yra garbė. Tai yra šiuo atveju ne žmogui yra garbė, bet universitetui yra garbė turėti tokį bendruomenės narį. Ir dėl to absolventų vardu aš taip pat noriu ne tik pasveikinti, bet turbūt daug svarbiau, tai yra padėkoti. Ačiū. Garbės profesorius Zigmą Lydeką ekonomikos ir vadybos fakulteto vardu sveikina dekanė, docentė Rita Benderavičienė. Prašome. Garbus šio gražaus iškilmingo renginio svečiai. Medį vertiname už jo vaisius, žmogų, už darbus, žodžius ir poelgius. Geri darbai niekur nedingsta. Tas, kuris sėja pagarbą, ima draugystės derlių. Tas, kuris kleidžia šilumą, sulaukia dėkingumo ir meilės. Didžiuojamės ir džiaugiamės, kad Vytauto didžiojo universiteto senato pirmininkui, ekonomikos ir vadybos fakulteto profesoriui Zigmui Lydekai, šiandien įteiktos VDU garbės profesoriaus regalijos už nuopelnus plėtojant VDU, vadovavimo universitetui bei svarų indėlį į Lietuvos ekonomikos mokslus. Tai jūsų geri darbai, kurie niekur nedingo ir nedings. Kuriuos matė, mato ir šiandien taip garbingai įvertino.
Visgi tvirtam medžiui, gražiam medžiui, kaip ir žmogui, reikia gilių ir stiprių šaknų, kurių dažniausiai nepastebime. Ekonomikos ir vadybos fakulteto bendruomenė turi privilegiją pažinti ne tik šio didingo medžio, šio didingo žmogaus šakas, lapiją, vaisius, bet ir šaknis. Išmintį, įžvalgą, polėkį, patirtį, atsidavimą, optimizmą, įsijautimą ir atjautimą. O visų svarbiausia – paprasta, bet tikra žmogiškuma. Gerbiamas VDU, garbės profesorių Zigmai Lydeką. Ir tiesiog, mielas Zigmai, ekonomikos ir vadybos fakulteto bendruomenės, visos didelės bendruomenės vardu, nuoširdžiai sveikiname. Ir ačiū. Jūsų ekscelencija prezidentė, Jūsų ekscelencija Kauno arkivyskupė metropolitė, magnificencijos rektoriai, garbės profesoriai, garbės daktarai, senato nariai, mėlyjeji, artimieji, bičiuliai, draugai, kitų nėra čia. Mano gyvenimas gausus paradoksų. Vieno jų liudininkais esate kiekvienas šios šventės dalyvių. Visą gyvenimą universitetas apdovanodavo mane. Todėl ir atsidėkoti jam turėčiau būtent aš. Vis tik universiteto padėka šiandien reiškiama ir garbės profesoriaus regalijos įteikiamos man. Paradoksalu ir tai, kad universitetą baigęs pasilikau jame dirbti. Neteisinga būtų sakyti, jog tą planavau ar apie tai svajojau. Užtat beprotiškai norėjau pasilikti gyventi ir dirbti Kaune. Didžiąją sąmoningo gyvenimo dalį būtent Kaunas bei jame gyvenantys žmonės buvo ir yra mano namai. Skirtis su Kaunu mane pasikėsino tik naujai kartai visiškai nesuvokiama sovietinė paskirstimo į darbą sistema, nusiuntusi mane į Žagarės pasagų fabrikėlį. Aš dar jaunas ir naivokas specialistas, apie Žagarę žinojau tik tiek, kad yra gan nebloga Žagarės likeris. Vis tik gyvenimo ir karjeros perspektyva Lietuvos provincijoje manęs niekiek nežavėjo. Mano gyvenimą ir vėl aplankė paradoksalus atsitiktinumas. Dvi už mane geriau besimokusios merginos paskyrimo į universitetą atsisakė. Dar ir dabar kartais pagaunu savęs svarstymuose, kaip susidėliojo jų dviejų likimas. Dar dažniau pagalvoju, koks būtų buvęs manasis, jei tokia lemtinga gyvenimo galimybė būtų praėjusi pro šalį manęs neužkliudydama. Gavęs pasiūlymą likti dėstyti universitete, nieko negalvoja sutikau. Tai, kas kitam buvo kančia, man buvo svajonės įsipildymas. Tokiu būdu ir įsipildė manoji svajonė likti Kaune. Netikėta ir tai, kad dar 1978 metais, pasilikdamas dirbti Kauno politechnikos institute, visą likusį gyvenimą darbuosios tik universitetuose. Ir jų bus netiek jau ir daug – KTU, ESM ir VDU. Per 40 savo darbo metų, net 25 iš jų dirbo būtent Vytauto didžiojo universitete. Universitetas tapo lemtingo mano gyvenimo leitmotyvu. Mano gyvenimas visada buvo ir išlieka susijęs su mokykla. Aš esu mokytojas ir už tai dėkoju Viešpačiui. Suprantu, koks taurus tai pašaukimas. Prisimenu savo pirmąją mokyklą Suvalkijos kaime, pradžioje Žinių, vėliau Arminų, dabar Sūduvos vidurinė mokykla. Atmintyje išliko bendraklasiai,
su dauguma jų bendraujam kšioliai. Už mūsų susitikimus, prisiminimus esu dėkingas mokyklai, nes jis suvedė mus, įdėgė mums artumo ir bendrumo jausmą. Mokytojai visada man buvo pavyzdys. Kaip dabar matau, jie priklauso būtent tai mokytojų grupiai, kurių pamokos ir asmenybės išlieka visam gyvenimui. Tai standartas, kuriuos stengiausi sekti, bei būti pavyzdžiui tiems, kurie vėliau ateidavo į mano pamokas. Kai dirbi su jaunimu, nepakanka būti vien mokytoju. Jauno žmogaus poreikiai nelyginamai didesni, tad privalai pabūti ir draugu, ir psichologu, ir treneriu, paslapčių saugotoju, ir netgi tėvo, o kartais pinigų skolintoju, ir taksistu. Kiekvienas geras mokytojas matyt, man pritars, kad mokymas retai vien kryptis, tai abipusis mainų procesas. Džiaugiesi galėdamas ne vien duoti, bet iš jaunų žmonių pagarbiai priimti tą, ką jie su savimi atsineša. Stengiasi giliai išvelgti pasislėpusių studentų gabumus, pastebėti ir pakylėti nepastebimas kasdienės pastangas. Geram mokytojui svarbu suprasti ir tikrasis jaunojo žmogaus motivacijas, nes negali pasiduoti pagundai jį vertinti ne pagal jų, bet pagal savuosius vertybinius orientyrus. O toks kelias veda į akligatvį. Taikliai yra pasakęs Džonas Šlateris. Gydytojas suteikia žmogui progą gyventi per vieną stebuklingą akimirką, o mokytojas gali ilgą laiką stebėti atgimstančią vis naujais klausimais, mintimis ir draugystėmis asmenybę. Čia neišvengiamai privalom kalbėti apie laisvę. Būtent laisvė yra kitas mano gyvenimo leitmotyvas. Mūsų universitetui svarbus ir ypatingas Vytautas Kavolis rašė. Kad sveika asmenybė nėra nei mechanizmas, kuriame viskas taksi kaip užsukta ir skamba, kada laikas skambėti, nei kovos laukas. Sveika asmenybė turi įvairumo, prieštaravimų ir paradoksų savyje. Universitete pradėjau dirbti, dėstydamas kapitalizmo politinės ekonomijos kursą. Kartais pats juokiuosi prisiminęs, kad buvau priverstas dėstyti tai, kaip blogai, kabutėse, gyventi kapitalistinėje šalyje. Tada nemaniau, kad pažinęs kapitalizmo ekonomikos teorijas kaip blogas, nepriklausomos Lietuvos metais ir vėl jas dėstysiu. Tik jau kaip rinkos ekonomikos teorijas, kaip civilizuoto pasaulio egzistencijos pamatus. Ir už tai esu dėkingas likimui. Nes kaip niekad tvirtai supratau, kad rinkos laisvė atitinka mano prigimtį. Buvau ir esu liberalių pažiūrų žmogus. Ir tai matyt jau nebėra atsitiktinumas, kad ilgiausiai dirbu būtent Vytauto didžiojo artes liberalės principus puoselėjančiame universitete. Prieš kelis dešimtmečius, kaip per pasaulio ekonomikas, it jūros bangos ritosi siauros specializacijos ir profesinio orientavimo mados, Vytauto didžiojo universitetas ėjo netokiu populiariu, neretai kritikuotu plataus įsilavinimo keliu. Šiandien, kai šiuolaikinėje ekonomikoje iki šiol nematyto mastu išaugo kompleksiškumas, kai net įmonių vadovams nebeužtenka išmanyti vien bendrovių finansus ar verslo valdymą, tačiau privalo įkvepiančių kalbėtojų ir neblogų pardavėjų. Būtent dabar artes liberalis atrodo gerokai pralenkęs laiką. Tai pamoka kiekviena mūsų. Gerai apsvarščius visus už ir prieš, pasirinkti savąjį kelią ir eiti juo nepaisant nei pašaipų, nei kritikos. Mano dėstomas ekonomikos mokslas
toli gražu nėra kasdienybės buhalterijos teorija. Ekonomika taip pat pateikia universalijas, neišvengiamai yra susijusi su visuminiu žmogaus pažinimu. Algoritmų, statistinio modeliavimo ir dirbtinio intelekto laikais per dažnai užmirštame pamatus, kad ekonomika yra socialinių, netiksliųjų mokslų atstovė. Vadinasi, ekonomikoje pirmiau pinigų, finansų rinkų ar teorijų eina žmogus. Vienas pirmųjų ekonomistų, gavęs Nobelio premiją, Paul Samuelsonas, paklaustas pateikti ekonomikos apibrėžimą, pasakė, cituoju, ekonomika yra mokslas apie tai, kokius jausmus žmogus patiria valgindamas antikviestiniuose pietuose ar potyrius nelaimės atveju. Tarpusavio bendravimas, emocijos irgi yra ekonomikos dalis. Visa tai, kas gyvenime yra prasminga, įgyjama ne veltui ir ne už pinigus. Ekonomikoje dažnai kalbama apie sėkmes ir nesėkmes, ekonomisto žodžiais apie naudą ir nuostolius. Net tvirtinama, kad sėkmės atvejais yra geriau pažinti nei nesėkmės. Nebejoju, kad sėkmės susilaukima tik patiriant nesėkmės ir jas apmastant. Tiesą sakant, sėkmė atspindi vos 1% visų mūsų pastangų. 99% yra nesėkmės. Tai Hondos korporacijos steigėjo vertinimai. Tik tada, kai klystame, mums atsiveria naujos galimybės. Tik tada galime viską pradėti iš naujo. Kiekviena inovatyvė save laikanti organizacija savo kultūroje privalo įtvirtinti klystamumo principus. Tai yra susitaikyti su tuo, kad žmonės klysta, o jų tobulėjimui būtina milžiniška klaidų tolerancija. Tik klystanti organizacija pajėgi tobulėti. Tie patys principai galioja ir kiekvienam mūsų. Matthew Say puikioje knygoje Juodosios dėžės metodas pasakoja, kad sėkmė labai stipriai, nors atrodo nepaaiškinamai, priklauso nuo mūsų reakcijos į nesėkmės. Autorius analizuoja aviacijos industriją kaip iš klaidų besimokančios ir nuolat tobulėjančios pramonės šakos etaloną. Kiekvienas lėktuvas turi dvi, kone nesunaikinamas juodasias dėžes. Viena įrašo lėktuvo elektronikos sistemai siunčiamus nurodymus, kita pokalbis pilotų kabinoje. Įvykus neplanuotų nutikimų, dėžės atidaromos, duomenys išanalizuojami ir nustatoma avarijos priežastis. Dėl šio metodo aviacija pasiekė išties neįtikėtinų saugumo aukštumų. Pavyzdžiui, 1912 metais 8 iš 14 Jungtinių Amerikos valstijų armijos pilotų žuvo sudužus lėktuvui. Tai yra daugiau nei pusė. Pirmosiuose armijos aviacijos mokyklose mirtingumas artėjo prie 25%. Tais laikais tokie skaičiai nieko nestebino. Antai šiandien situacija yra dramatiškai pasikeitusi. Tarptautinės oro transporto asociacijos duomenimis 2013 metais visame pasaulyje įvyko 36,4 milijardo komercinių skrydžių. Jei skrido per 3 milijardus keleivių ir žuvo tik 210 žmonių. Kiekvienam milijonui vakaruose pagamintų lėktuvų pasitaikė 0,41 nutikimo, arba vienas nelaimingas nutikimas 2,4 milijono skrydžių. Tai yra geriausias pavyzdys sistemos, kuri pripažįsta klydusi ir kaip įmanydama siekia klaidų nekartoti. Tai galėtų būti įkvėpimo mums visiems. Lordas Thomson of Leeds sako, siekiant sėkmės būtina mąstyti, mąstyti iki skausmo. Kiekvieną problemą būtina mintimi išnarstyti taip,
kad neliktų jokio neapmastyto jos aspekto. Mąstydamas suprasi, kad jeigu yra būdas kažką padaryti geriau, sėkmingiau, tai lieka atrasti kaip. Visiškai kitaip kalbame apie nesėkmę. Čia dažnai pavartojame žodį bankrotas, lietuviškai reiškinti sudužęs stalas. Niekas nuo jo neapsaugotas. Todėl ir ieškome to, kas patikima saugu tvaru. Sakoma, juk ilgiausiai nebankrutavusios institucijos kaip tokios yra dvi – bažnyčia ir universitetas. Natūralu, kad seniausias Europoje Bolonijos universitetas, didžiuodamasis pagarbiai užrašo savo įkūrimo datą – 1088 metai. Natūralu, kad universitetai saugo savasias tradicijas ir rašo savąją istoriją. Tai vienas jų sėkmingo buvimo garantų. Mąstydamas apie tvarumą ir gebėjimą išlikti dinamiškam prieštaravimų kupinam pasaulį, prisimenu Kenterberio arkivyskopo reverend Robert Rance žodžius. Cituoju. Kaip tauta mes nepražūsim net klaidingai nustatydami pinigų pasiūlą, tačiau pražūsim klaidingai nustatydami žmogiškuosius santykius. Šis teiginys tapo dar vienu mano gyvenimo leitmotyvu, nes svarbiausias dalykas mūsų būtyje yra žmonės, bendravimas, kalbėjimasis, klausimasis ir išgirdimas, pastanga suprasti ir priimti žmogų tokį, kokis yra, ne tokį, kokį norėtume jį matyti. Ilgiausias kada nors pasaulyje vykdomas žmogaus gyvenimo tyrimas yra Harvardo universiteto studija apie žmogaus vystimąsi. Tai unikalus tyrimas besitęsintis beveik 80 metų, kurio metu stebimi 724 vyrų gyvenimai. Tyrėjai kas dvejus metus atlieka įsames aplaukasas apie fizinę ir psichologinę tyriamųjų sveikatą, profesinius gyvenimus, žmogiškus santykius, santuokas ir taip toliau. Dar daugiau, periodiškai analizuojami medicininiai tyriamųjų duomenys, atliekami kraujo testai, skenuojamos smegenys, atliekami asmeniniai interviu. Tyrimo išvados vienareikšmės. Laikas su kitais žmonėmis saugo mus nuo gyvenimo randų, o tvirti žmogiškieji saitai leidžia mums jaustis laimingesniems ir sveikesniems. Kartu šis tyrimas patvirtina tai, ką intuityviai ir taip jaučiame – vienatvė žudo. Štai dėl ko taip svarbu apsupti save žmonėmis ir stengtis išlaikyti tvirtus ryšius su kitais. Žmonėmis. Universitetas į mano gyvenimą įsikala ir šiuo žmogiškuoju aspektu. Pirmiausia ir svarbiausia, Vytauto didžiojo universitetas man padovanojo brangiausius ir artimiausius žmonės gyvenime. Esu dėkingas universitetui už sutiktus nuostabius, išprususius, atsidavusius žmonės, jaunus ir vyresnius kolegas, bendradarbius ir bendraminčius. Būtent čia susipažinau su iškeliausia asmenybė, jo ekscelencija, prezidentu Valdu Adamkumi bei žavingąją ponią Alma. Būtent prezidento Valdo Adamkaus tarnystė savo valstybei bei abipusiai pagarba ir meilė savo žmonai yra aukso standartas kiekvienam mūsų. Esu dėkingas už tai, kad turiu garbės bičiuliuotis su šiais žmonėmis, kurie tapo mano gyvenimo darbų kvėpėjais ir patarėjais. Prieš keletą metų prezidentas dalyjosi prisiminimais sakydamas, cituoju, kadaise mūsų iškiliausiams menininkams įteikdamas nacionalinę kultūros ir meno premiją, sakiau, jūsų darbus ir pastangas galima apibendrinti dviem žodžiais – Lietuva yra. Šiandien žvelgdamas į jaunimo darbus ir laimėjimus ir jų pasiryžimą ir laisvą gyvenimą laisvame pasaulyje, galiu apibendrinti,
Lietuva bus. Bus ateitis, grįsta laisvė ir vertybėmis tikėjimo ir pasitikėjimo. Bus ateitis, grįsta sąžiningu darbu savo kraštui ir visai pasaulio bendruomeniai. Lietuva bus. Tarsi aidas, kartuodamas ekscelencijos žodžius, galiu pasidalinti tais pačiais įkvėpimo žodžiais. Kol esama darbščių savo kraštą ir ne tik artimą, bet ir visai nepažįstamą žmogą užjaučiančių, gyvenimą grindžiančių vertybėmis, neasmeniniais interesais žmonių, tol Lietuva gyvuos. Ir joje bus vietos tokiai laisvų žmonių bendruomeniai, kaip Vytauto didžiojo universitetas. Ir visai pabaigai. Noriu pasidžiaugti bene didžiausią savo gyvenimo dovaną – privilegiją dirbti ir mokytis iš savo studentų. Už jų pergalės sergu it aistringas krepšinio sirgalius, serga už savo mylimiausią komandą. O jų nesėkmės ir paklydimus išgyvenu kartais jautriau nei savo paties. Prieš keletą metų gavau pačią nuostabiausią knygą, parašytą visų draugės su manim dirbusių studentų prezidentų. Jie priminė mūsų svajones, mūsų kartu patirtas sėkmes ir nesėkmes. Tai prasmingiausia mano bibliotekos knyga, kurią saugau į tretą brangenybę. Mano dabartis pilna naujų veidų ir darbų, nes man leista prisiliesti prie ateities. Aš esu mokytojas, universiteto dėstytojas. Tai vienintelė mano kada nors turėta profesija. Šia prasme esu laimingiausias iš visų dirbančių žmonių ir už tai esu dėkingas kiekvienam jūsų. Dėkodamas už šios dienos iškilmes visiems kolegoms, vyresniems ir jaunesniems, linkiu to ypatingo jausmo, kurį šiandien jaučiu. Jausmo, kad esi universiteto žmogus. Šią akimirką nenorėčiau būti niekur kitur pasaulyje. Tik čia. Ačiū. Ačiū. Ačiū.